sveiki visi, taigi šiandien vėl susitinkam ir norėčiau pakalbėti dabar tokia tema, kuri galbūt tikrai visiems aktuali, nuo kokių knygų pradėti savo permainą, savo kelią ir apskritai ką skaityti, norint kardinaliai pakeisti savo gyvenimą. Mano pirmoji knyga, kuri tuo metu, kai pradėjau atsisakyti alkoholio, labai siekiau mesti rūkyti, nebegerti, pradėti gyventi kitaip. Ir pirmoji knyga man labai tokia buvo brangi ir artima, tai buvo Biblija, nes tiesiog va, tuo metu taip man sušvietė, nežinau, iš kosmoso, iš dar kažkur. Dievas atsiuntė, nežinau, bet tiesiog užėjo toks labai didelis noras turėti Bibliją ir skaičiau ir stengiuosi kartą į metus ar kas kelis metus perskaityti nuo pradžių iki galo, nes kiekvieną kartą randu ten tam tikrų atsakymų ir tai, ko trūksta tuo metu tikriausiai ir bet šiuo metu ne apie tai, nes tikriausiai nedaugelis iš jūsų yra skaitęs Bibliją ir galbūt religija nėra tokia populiari šiais laikais, nežinau, nenoriu gilintis į religinius dalykus, kadangi tikėjimas yra kiekvieno asmeninis reikalas, kaip jis ją įsivaizduoja ir nenorėčiau nieko neįžeisti, nei kažkam tai sukelti kažkokių neigiamų jausmų, kadangi tai yra tiesiog kiekvieno pasirinkimas tikėti ir ne. Taigi, pirmiausia, mano knygose, kurių aš tikrai iš tikrųjų dabar turiu daug, pirmoji knyga buvo Robert Kiyosaki, Turtingas tėtis, vargšas tėtis. Tai yra fantastiška knyga ir sakykime, man finansiškai padėjo suprasti, kodėl tiek aš, tiek dauguma žmonių, tiek tikriausiai 98% viso pasaulio gyventojų iki šiol nėra turtingi, galbūt mažiau procentų, aš nežinau iš tikrųjų, kiek ten yra. Bet ta prasme, kodėl mes esam neturtingi ir kodėl kiti yra turtingi. Ir, sakykim, mano nuomonė, tai yra tikrai privaloma perskaityti knygą, kadangi tikriausiai kiekvienas iš jūsų skaitydamas pamatysite šioje knygoje kažką savo, gal savo gyvenimo, kažkokią tai detalės ar dar kažką, kodėl esam darbštus, geri, bet nieko neturim, dirbi ir tiesiog net jeigu ir atsidedi kažką, vis tiek tai nepakeičia jūsų ir mano finansinės būklės ir tiesiog reikėtų tikrai perskaityti, kad susiprasti kas, kur, kaip, kodėl, tai galbūt nėra ta tokia knyga, kuri taip sudėlios viską, ką veikti, ką daryti, kaip elgtis, bet tiesiog labai, labai praplatins jūsų pasaulėžiūrą ir padės suprasti, kas yra kas. Antroji knyga, kuri man tikrai buvo tikrai gan įdomi ir labai, labai taip parodė mano klaidas, mano gyvenimą, mano visas žlugimo tikriausia priežastis ir kodėl esu, kur esu ir kaip yra, kodėl taip yra ir kas dedasi mano galvoj. Tai buvo Dale Carnegie, kaip įsigyti draugų ir daryti įtaką žmonėms. Tai irgi labai nuostabi knyga, joje jūs rasite ne tik tai, kas kaip įsigyti draugų ir daryti įtaką žmonėms, bet ir sakyčiau
kaip elgtis, kaip bendrauti, kaip atsakinėti, kaip reaguoti. Tiesiog bendravimo toks pradžiamokslis, kaip sakykime, Biblija yra tikėjimo knyga, tai tikriausiai ši Dale Carnegie knyga būtų toks kaip elgtis, kaip gyventi tokia knyga, kaip reaguoti. Ta prasme, tai yra labai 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 stipri knyga. Galbūt taip nesiplėsiu ją, nes kiekvienas, aš kiek matau ir bendrauju su žmonėm, tai kiekvienas toj pačioj knygoj, tiek aš, tiek kažkas kitas atsira savo išvadas pasidaro ir nes kiekvienam tikriausia rūpi skirtingi klausimai ir skirtingi dalykai, tai jeigu norite pagerinti santykius ne tik, sakykime, su antra puse, bet ir su draugais, su pažįstamais darbe, visur, sakykime, bendravimas, kad pasikeistų ir patobulėtų, tikrai rekomenduočiau šią knygą. Na ir dabar norėčiau tikrai, kad kiekvienas perskaitytumėt šią knygą, kuri bus trečia, bet pati svarbiausia, kuri kardinaliai pakeitė mano finansinę būklę, kardinaliai pasikeitė visas požiūris ir apskritai visas mąstymas ir požiūris į pinigus. Ši knyga parašyta prieš daug tūkstančių metų, prieš daug amžių ir visi principai, visos taisyklės, jie iki šiol niekaip nepasikeitė ir tikriausiai ir toliau nesikeis. Taigi, ši knyga vadinasi Turtingiausias Babilono žmogus. Tai yra, ko gero, galite neskaityti ten tų kitų knygų, bet šita knyga, norint pakeisti savo finansinę būklę, yra privaloma perskaityti ir naudotis joje pateikimais nurodymais. Pirmas dalykas, ką jūs turite, gavot algą, įplaukas, dar kažką tai pardavėt, už kiekvieną eurą, kurį įkrito į sąskaitą, 10% atsidedat. Gavot algą, 10% atsidedat. Avansą gaunat, 10% atsidedat. Tiesiog reikia paskaityti ir pažiūrėti, kaip ir tikrai pabandyti, siūlyčiau pirmiausia įsigyti šią knygą, kuri kardinaliai pakeis jūsų asmeninį gyvenimą, jūsų finansinę būklę ir požiūrį į visą kitą, į visą gyvenimą, sakykime. Tikrai rekomenduoju, tikrai įsigykite, ji nėra brangi, aš mokėjau gal iki 10 eurų, kadangi aš gyvenu Norvegijoje, tai perkuosi knygas iš Lietuvos ir atveža, ar čia yra Norvegijos knygų klubas Facebook'e, tai ten perku, bet šitą nusipirkau iš Lietuvos, man atvežė, tai yra, nu, tikrai pati nuostabiausia knyga ir skaitykit nuo A iki Z, pasilikit, neparduokit, bent jau šitą knygą 100 kartų skaitykit, kol tai bus kaip įeis į jūsų kraują ir pradėsit elgtis taip, kaip prašom. Aš tikrai tikiu, kad tai pakeis kardinaliai jūsų visą finansinę būklę, kaip pakeitė mano. Aš dar netapau milijonieriumi, kadangi aš tik pradedu savo kelią, vis buksuoju, tiesiog tik dabar pradėjau šitą knygą naudotis. Ji pakliuvo man į rankas šių metų sausį iš tikrųjų. Ir nuo to aš kaip pradėjau daryti taip, kaip prašoma knygoje. Mano reikalai tikrai pasitaisė, pasikeitė ir visi šitie dalykai, kur aš įrašinėjau jums dropshippingas, pats šitas kanalas, visi video, viskas yra tik tai dėka šios knygos, nes atėjau iki jos ir toliau visas tolimesnis kelias pasikeitė, taigi pirmiausia įsigykite šitą knygą, perskaitykite daugybę kartų, kiek tik išeis. Aš ją perskaitau per vieną dieną, kadangi man esu toks, kad jeigu patiko knyga, aš galiu skaityti keurom parom, kol nepabaigsiu. Taip, kad vat,
bėkite į knygyną, užsisakykite internetu, kur tik norite, pasiskolinkite, parsisiųskite PDF, galite nusipirkti audiotekoj šitą knygą, bet geriausia turėti knygelę. Bet kada po ranka perskaityti, pavartyti kelis puslapius, prisiminti, grįžti, pasižymėti esminius dalykus ir turėti visą laiką po ranka. Taigi, tikiuosi, jums patiko mano knygų pasirinkimas ir tikrai pasinaudosit bent vienas žmogus, jeigu įsigys bent vieną knygą ir pradės keisti savo gyvenimą, mano tikslas bus pasiektas ir aš tikrai nuoširdžiai linkiu nuo viso širdies, kad jūs kiekvienas paimtumėte tikrai šią knygelę į rankas ir perskaitumėte ir pradėtumėte naudotis. Ir labai, labai linkiu jums nuoširdžiai, kad jūs pakeistumėte savo gyvenimą, kad nereikėtų gyventi taip, kaip man teko gyventi, kaip tikriausiai ir jūs ne iš gero gyvenimo žiūrite ir ieškote atsakymų ir tiesiog tobulėti. Ir labai, labai tikiuosi, kad nenueis veltui mano pamokslas ar video ir bent vienas iš jūsų įsigis šią knygą ir pradės keisti savo gyvenimą. Taigi šiam kartui tiek ir iki greitų susitikimų. Iki.